Top Sport. Generalinis Žalgirio rėmėjas. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Labai sunkios, daug kovos, aikštė greita, mums neįprasta, tokia žolė, vakare žaidžiam, rasau išsidėjus, kamuolys greitas, šoka, nu, labai sudėtinga. Daugiau buvo kovos nei to pačio futbolo. Nu, neturėjo kažko, pats, sakykime, irgi labai 100% progų tokių, kad jau muš, gynėjai tikrai gerai gynės, daug klaidų nebuvo. Tai. Neturėjom jokio plano tikrai dėl baudinių serijos, tiesiog žaidžiam, nu, mušam įvartį, laimim per pagrindinį laiką, jeigu manoma, jeigu ne. Po to paraudinos kortelės, tai jau man baudinių serijos, ten porą minučių, kad liko. Dar daug darbo, tai irgi negalim užkaifuoti su tom nuotaikom, reikia dar va, kas tris dienas žaidžiam. Tikrai sunkus sezono galas, ypač dabar ta turbūt gal viena sunkiausių atkarpų, nes treniruojamas ir dirbtinos, išvažiuojam žaisti ten natūralios 4 varžybos šeilės išvykos. Tikrai fiziškai nu, sunku. Top Sport. Generalinis Žalgirio rėmėjas. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.